Labas rytas visiems. Nu ką, šiandien sveikintis pradedu ne laukia, bet viduj. Taip gavos, kad truputį atvažiavau anksčiau į kaimą, laukia dar ganėtinai tamsu, tai tiesiog mėgaujos kavos puodeliu ramiai. O paskui eisiu kažką pasidarbuoti. Šiandien aš pagrindiniam vaidmenį gavau visas teisės. Galiu daryti, ką noriu, ir vieną darbą, ir kitą darbą. Galiu viską pasirinkti, nuo kurio pradėti. Modis, kaip žinot, išvažiavo pailsėti. Dabar galvoju, Modis išvažiavo pailsėti. Mes su Žana esam dar už bulvių kombainą iki galo nesumokėję visos sumos. Sakėm, kai parsiduosim bulves, mums užteks padengti tą likutį. O dabar galvoju, čia prieš išvažiuojant Modė pasakė, kad sako, žinok, neužteks, sako, skaičiavau, sako, dar biškį trūksim ir čia išvažiavo į kelionę dabar. Tai kaip čia dabar taip? Tai ką iš čia galvoji? Nu, babuka, kun jūs? Mane čia uždarė žmona. Sako, nusikaltau. Biškį naukė darbų, atitrūkom. Vyrą, suprantu, turbūt, kur esam. Vyrą mano filmavai. Gražu. Spūdingiau atrodė, tai galbūt cielą. Kitam sakė, 2 sykius švedai užpuolė. Vieną sykį atstatė, antrą sykį, kai užpuolė, nebeatstatė. Nu, kažkiek atstatė. Tai tam kartu tiek. Laukia jau pakankamai šviesu. Aišku, biškai taip čia šalta, bet niek, ne per mąstyk. Bus dar tik blogiau. Šalties ir šalties. Nulis dematos. O, kaip medukai atrodo. Viskas žiema artėja. Taip, nuo kokią darbą pradėsim? Pradėsim nuo to, kad eisiu prie bulvikių. Bet nerinksiu bulvikių, tegu negalvoja tie du besigilsintis ten. A, ne, meška, o ne. Perduok linkėjimus visiems, gerai. Bet pajungsiu šviesas. Nes primetu, kad vis tiek šeštadienį ten visą dieną truks, ten po to vėl tas įjungti. Papildomas lempas nupirkau viską ir kadangi šiandien taip sutapo, kad pats savo direktorius, tai žodžiu, padarysim šviesas, kad šviestų. Galės ramiai rinkti. Bus ir šiam sezonui, ir kitam sezonui. Bulvikės gerai gyvent, kiek matau. Nu ką, kai atsinešti kabelius, lempas, jungtuką. Ir pavarykim biškį. Žinot, kas sunkiausia, kai vedžioju elektrą? Tai nešiukšlint, kur pakliuvo. Nu ką, atrodo, pabaigiau. Kaip bebūtų, vis tiek valandžiukė išėję. Gal net biškį ilgiau. Tai nulipk, tai užlipk. Žiūrėkime, saugiklio mačiau neišmuša. Kai jungiau. Opa, tek. Čia irgi. Jėga. Suveikia. Pašviesėja. Tikėkime, šviesos užteks. 2 po 18 vatų. Tikiuosi bus gerai. Geriau nei buvo, aišku. Tiesa, Modė turbūt neminėjo, kokią progą išvažiavo pailsėti. Tai jie su manas įsikė švenčių 25 metų jubiliejų. 25 metus kaip vedė. Tai Modė 25 metus mano sesė myli. Gerai, tokie varikaliukai. Kaži ką įveikdama. Čia yra bažnyčia. O bažnyčias vis kuo giliau eidavo,
į tokias būdavo koplytėlės mažesnės, nes tipo darbininkai ateidami į darbą eidavo pasimelsti, nu, lenkai tikintis stipriai, o čia tipo karališkai yra. Nu, gražu. Zita, filmuoji irgi. Sakė, dar čia koncertai vyks, laiks nuo laiko. Turiu tokius du auskariukus. Nupirkęs, mintis yra kokia. Pragręžti skylės ir įkabinti tuos, kad galėtume privažiuoti su frontaliniu, biškį kilstelti ir nuleisti tą bunkerį. Į apačią, kai reikės vėl pakelti viršų. Nes jeigu kas matėt, kas nematėt, kaip mes ten su domkratu kėlėm, na tai ne kažką. Ne kažką ten toksai buvo bandins. Tai manau, kad visgi turėtų būti geriau, jeigu tiesiog va tokios ausis, kas kad privažiavai, kabinai, pakėlį. Galop, kad jis nėra, čia jau manau toksai labai sunkus. Nu kaip, traktorius sunkus. Mum tai sunkus. Gerai, pragręžiam. Žiūrėsim, kas gaus. Būni taip. Reikėjo galvot, ką darau. O nieka, nežioplėm pasitaik. Saugum svarbiausia. Viena yra. Antra yra. Nu ką, galėsim kitą savaitę išmėginti. Man reikia biškį pabetonuoti poliukus, bet reikia iš kažko pasidaryti, kad būtų pakilę nuo žemės. Iš kokių nors nenaudojimų kibirų. O kas čia? Indeliai. Zita, galiu paimti. Nieka nesaka, reiškia galiu. O. Kaip tik 3. Nieka čia nebuvo. Jo, čia jau pasiruošęs, šniuriuką prasitempęs. Kaip ir buvom sakę, reikia prasilginti garažą. O ten suvalačiai. O tėva. Aha, išskrido. Dar vienas ten tupi. Neduot priartinti. Po plevelę sulindė. Vieną kaseką padarėm, neuždėjom ten tų tinklelių. Arba bent prišaudyti reikėjo prie viršus. Ir viskas į prilinda. Reiks gal bent prišaudyti. Jo, reikia atsivežti skabį šautuvą ir prišaudyti. Iš tos pusės. Gal tada nebeilys. Žvirbliai, nekadėjai. Gerai, grįžkim prie darbų. Oi, vieną pamečiu. O čia susižymėjau, kur maždaug turi būti poliukai. Čia reikia dugniukus nupjauti gražiai, šnai. Vieną. Antrą.
ir trečia. Tai pragręš žemė skylės, pribetonuoti. Neaišku, tad mes garažą šiemet biškį pakelsim, nepakelsim, biškį medieną žiūrėjom, čiučiut yra likusias, nu gal nebent tą vieną pusę. Nu bet čia turbūt, jeigu labai žiema palanki bus, tada gal kažką pradėsim, bet tai bent jau bus poliukai padaryti. Sukietėjimai. Gausis, nesigaus, bus matyti. Nu, anksčiau ir vėliau vis tiek gausis. Gerai, bandom kažką. Taip, ką čia man reikia dūnus, reikia nusipjauti iš karto. Skylės išgrėžiau, poliukus parašiau, armatūras įdėjau, biškį akmenų. Jo, kažkaip taip gausis. Einu pasistiprinsiu, pavalgysiu ką nors ir parėjęs pribetonuosiu čia. Viską, ką modė veikia. Kaip supratot, Lenkijai dabar esam Zakopane. Daug neaplirpsiu. Vaizdu pasiprašykit trumpai ir viskas. Gal kas nors planuojat važiuoti. Įspūdinga, tada ten va, nežinau, matos toks kryžius yra, ten tipo gulintis kunigaikštis, ar ten toks karvedys buvo. Mados antpekiai, nosis, kakalas ir toliau plunksna eina. Aplamai. Labai gražu. Turime darau skystesnį, kad subėgtų tarp visų akmenų ir galėtų klijuoti. Kažkaip va taip. Liūdnai kažkaip man čia dirbas. Vienam pačiam galvoju važiuoju iki parduotuvės. Pasiimsiu alaus, vis smagiau bus. Juokauju. Ha! Laukiat švenčių. Gerai, juokauju. Atėjau išvalyti, von visi lauk. Niu, vaikščianti vištiena. Все, švarus. Jės turit, vandens turit. Kaži, ką jūs prižiūrėtojas veikia? Ania zobaczyć? Va taip, va su darbais ir judam. Turiu dar biškį laiką.
Šiandien nelabai kur ir skubu, nors šiandien ir sekmadienis. Bet taip įpuolė, kad iš Šiaulius turiu grįžti tik tai tam tikrų laikų, tai dar kelias valandas turiu kai nieka, tai pamėginsiu šiltnamį suvaržyti. Pasiruošti viską iki to, kai liktų plėvelės dėjims. Nu, bent taip sugalvojus, o kaip čia gausis, tai atrodo šiandien niekad tų darbų daugiai nepaveikiau, bet tai ta diena vis tiek jinai, kaip bebūtų, ir tas labai greit į pabaigą. Nu ką, mažiau kalbų, daugiau darbų. Pasėmiau kampuočių, reikia suvaržyti. Modės nėra kam padėti. Pramogauju dabar ko nors. Na, šią dieną užbaigiamas su tokiu vaizdeliu. Iš tikrųjų pradėjau daryti, žiūriu, kad tas laiks čia bėgbelė kaip greitai viskas. Tai nieko nebefilmavau, nei kaip aš čia sukau, pjoviau ar matavau ir viską. Na, žodžiu, pasitelkit vaizduotę. Nes realiai net ir nebespėjau tą, ką čia dar norėjau. Tai putą va tik tai susipjoviau, susiruošiau, dabar toj dar surinksiu ją, padėsiu, kad vėjas neišnešiotų. Ir liks visgi sekančiam kartą reiks prisukti putą. Nu kaip prisukti, ją čia biškai reik žemės atkasti, čiut ir įsileisti. Kaip ir tada prieš tai, kai darėm, turčiau su to lygiai pasidėti. Ir tada jau galės dėti plėvelę. Medieną viską susipjoviau. Susiruošiau tiek šonam, tiek stogui. Tai pusėje tik tai va šitai nieko nedariau, nes nusisuks va nuo šitos pusės viskas. Visi tie makaronai, kad čia nebenaudoti gerų tos pačius. Čia vienintelė tokia dabar tik tai pastebėjau, kai dariau va čia medieną tokia šiandien. Tai va čia tokia nesąmonė. Matos, kad šaka labai didelė ir čia nieko gera nebus turbūt. Tai paskui sekančiam kartui va dar čia atpjausiu va tokį gabaliuką. Įdėsiu nuo to iki to, iš apačios prisuksiu, kad niekur nedingtų, tada su kampuočiai suveršiu. Nu ką darysi, kokią gavo medieną tokią naudojam. Tada kažkaip, kai dar buvo podrėgna, nepastebėjom. O čia kai pastovėjo dabar išdžiūvo, nu būčiau nedėjęs tokios tikrai. Kažkaip neužkliuvo už akių. Nu pats kaltas, teks dabar pataisyti biškį. Na niek, čia, kaip sakant, bėdos jokios nėra. Visgi šiltnamis nenams. Tai čia pakeisti nereiks, tai tiesiog dadėsim. Nu ką, šiandienai šiam savaitgaliu dar atsisveikinu tai jau. Viskas ruošiaus namo. Tos, kaip sakiau, susinešu ir viso. Ir važiuoju link Šiaulių. Tai nepamirškit palaikinti. Gal kas nors dar užprenumeruosit, kažkam galbūt patiks. Pažiūrėkit mūsų senuosius video, kas nematėt. Yra ten jų daug, virš 100 jau. Tai va, tai aš sakau ate, o modė turbūt irgi sako ate. Manau tikrai. Ir bučkį siunčiu. Kelionė baigėsi. Mes namie. Jau pirmadienis. Traukiam čimodaną. Visnis išvažiavo. Nu ką, viskas einame būti. Buvo smagu, bet nusikaliu, kol parvažiavau namo. Da žvėris laksta, tai lapė pamuštą koją, tai da kas nors. Tai bučkis ate. Ačiū, kad esat. Pasimatysim kitą savaitgalį kaime.